Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir sugalvau padaryti tokį išskirtinį video, tikriausiai jisai bus toks vienintelis. Pagalvojau, kad būtų smagu pasikviesti kažkokį kitos srities specialistą negu aš. Ir kad mes vienas kito paklausinėtumėm klausimų iš savo srities, tai pasikviečiau Karoliną. Ji yra tarptautinės advokatų kontoros Alliant vyriausiai teisininkė, taip, Karolina Jonaitinė. Ir aš su jos susipažinau per Instagram paskyrą, kur labai įdomiai komunikuoja apie nekilnojamo turto teisę. Ten tikrai labai daug naudingos informacijos. Kviečiu pasiekti, pasižiūrėti, tai įdėsiu nuorodą į video aprašymą. Na ir mes tikrai nesiruošiam tų klausimų, susigalvojom į man, aš jai klausimus. Skaičiuosim kažkaip taškus, bet čia nerimtai, ta prasme, kažkokių prizų nebus. Pralaimėtojas perka kelionę. Laimėtojai. Būtų gerai. Tai, na žodžiu, čia taip tiesiog toks for fun turinys bus ir tiesiog paklausinėsim vieną kitos klausimų. Pirmas klausimas būtų, koks yra standartinės jungiklio aukštis? Nu, tas, kur įeini į kambarį, kad įjungti šviesą. Standartinis jungiklio aukštis. Apie 60-80 cm gal. Vat ne. Yra 90 arba kartais, nu, būna nuo 90 iki metro. Iki metro. Jo. Nu, galvojau apie metrą, galvojau lyg ir per aukštai. Pagal vaikų ūgį. Būtum pataikius. O aš norėčiau tavęs paklausti, kada statant tvorą reikia kaimyno sutikimo? Statant tvorą, kaimyno sutikimo. Kai ant sklypo ribos statoma tvora ir nors kažkuri jos dalis peržengia jau kaimyno sklypą. Taip, vienas iš atsakymų yra šis ir yra dar viena dalis. Dar viena dalis, kai... Ai, kad jinai aukštesnė gal yra negu kažkiek? Ne, kai statoma tvora, neišlaikant insoliacijos reikalavimų, šviesos pralaidumą. Taip. Mhm. Nu tai, užskaitai ar ne? Užskaitau. Gerai. Ir toks sudėtingesnis klausimas. Atėmpo nesudėtingas. Kuo skiriasi potinkiniai ir virštinkiniai maišytuvai? Taip savai žodžiais. Ai, virštinkiniai tai yra tas įprastas maišytuvas visiems. Aha. Mums, o potinkinis, kuris montuojasi į vidų, sienos dalis jo montuojasi į vidų ir... Jo, ir matos tik tais jo, tik snapelis taip. Ir ten tas reguliuoja. Mhm. Teisingai. Dabar aš norėčiau tavęs paklausti, jeigu... Pavyzdžiui, kaimyno medžių šakos papuola į tavo žemės sklypą ir tu jas gali nupjaut ar ne? Kaimyno medžio šakos. Čia tiesiog paprastas atsakymas taip arba ne? Reikėtų platesnio atsakymą. Ar gali nupjaut? Aš manau, kad jeigu tas medis pasadintas tinkamo atstumo, kiek yra leidžiama, ir jisai įlenda, tada negalim nupjauti. O jeigu pasadintas netinkamu atstumu ir įlenda į mano sklypą, tai tada galim nupjauti. Ne? Ne. Iš tiesų yra taip, kad nupjauti galima, bet prieš tai įspėjus kaimyną raštu ir davus jam terminą pačiam susitvarkyti. Aha. Jeigu jis pats nesusitvarko, tai jeigu kaimyno medžių šakos ar šaknis papuola tavo žemės sklypą. Ir šaknis? Taip, ir tu gali nupjauti, nes tai... O nesvarbu, ar vaismedis, ar dar kažkas? Ne, nesvarbu. Aha. Kas yra darbinio trikampio taisyklė? Oho. Darbinio trikampio taisyklė? O su kuo čia turėtų būti susiję? Su virtuve. Su virtuve. Tai tikriausiai, kaip turi būti išdėstama kaitlentė, orkaitlentė, plautuvė ir šaldytuvas. Teisingai. Sakyk, jeigu statant stoginę automobiliams, kada reikalingas kaimynų sutikimas? O, Dieve mano, net neįsivaizduoju. Stoginę kaimynų. Neturit kaimynų? Mes stoginės nestatysiu. Būčiau gal pasidomėjus. Tai bus toks užuomina, kad ir namui tokia pataisyklė. Ir namui. Gal jeigu... Ko sutikimo? Mhm. Koks turi būti išlaikomas? Jeigu mažiau negu 3 metrai, kai skaip paribos. Taip. Gerai. Ką reiškia mastelis vienas prieš 100? Kaip būna brėžiniai parašyta. Suprantu, o kaip paaiškinti. Visą laiką žodžius.
Vienas atitinka 100, kaip pasakyti. Ką? Ko? Nežinau. Nu, taip paprastai pasakius, tai tas, kas yra parodyta brėžinį, jeigu yra vienas prie 100, reiškia, jis yra 100 kart mažesnis negu realybė. Tai va. Keičiant sklypo reljefą, kaip turi būti suformuojami sklypo šlaitai? Šitą vakar skaičiau, palauk. Turi būti nedidesnis negu 12% nuolydis. O jeigu nepavyksta išlaikyti? O jeigu nepavyksta, tada reikia atraminės vienutės statyti. Taip. Dabar su variantais bus klausimas. Kuris planas yra daromas pirmas? Ar elektros, ar apšvietimo, ar baldų išdėstymo? Elektros? Ne. Baldų išdėstymo. Žodžiu, kad ir kokį planą ten bereiktų daryti, visą laiką pats pirmas turi būti baldų išdėstymo planas. Ir tada galima judėti toliau. Kokie yra reikalavimai atraminės sienos įrengimai? Ten kažkokie labai mandrite reikalavimai. Palauk, dabar turi būti neaukštesnė negu 2 metrų. Oi, ne, ne senelė, čia tvora. Ta atraminė senelė. Nežinau. Nežinau. Senelė turi būti nuo sklypo ribos atitraukta tiek, kokio aukščio jinai yra. Jeigu jinai, pavyzdžiui, yra 60 cm, jinai turi būti 60 cm atitraukta. Jeigu jinai yra 1,50 m, turi būti 1,50 m atstumas nuo sklypo ribos išlaikomas, nebent, aišku, su kaimynu susitarti. Galim susitarti. Nu, bet raštiškai. Taip. Nes žodiškai tai gali susitarti, bet neįrodysi. Jo, tai va, kaip tik mums bus tokia situacija, kad turėsim atraminę senelę statyti, tai na, žiūrėsim, kaip to bus. Karolina, kaip manai, kuriam stalui reikalinga didesnė erdvė aplinkui? Ar 1 metro skersmens apvaliam, ar metras ar metro kvadratiniam? Apvaliam. Teisingai. Nes šiaip dauguma žmonių galvoja, kad apvalus mažiau tipo vietos užims. Bet... Kadangi reikėjo man pačiai. A, ne? Aha, nes negali priglaus prie sienos to apvalaus, reikia kažkokio atstumo palikti. Na tai va, šumali. Jeigu, pavyzdžiui, namo įrengimui sudarys sutartį su apdailininkais. Taip. Susitarė darbų kainos ir tada jie sako, nu, mes čia neteisingai įvertinom, bus brangiau. Ar jie turi teisę, pavyzdžiui, kelt kainą arba mokesčius priskaičiuoti, apie kuriuos nebuvo informavę tavęs? Ne, neturi. Teisingai. Ir jeigu tai padaro, tai tada, jeigu nori tai padaryti, tai turi, man, aš turiu raštišką sutikimą duoti. Ar iš principo yra taip, kad nesutinki, jie ir turi vykdyti tą sutartį, o raštiškas sutikimas būtų reikalingas tada, jeigu, pavyzdžiui, darbo eigoje išaiškėja, kad reikalingi kažkokie kiti darbai, kurie nebuvo aptarti sutartį, tai tada turi suderinti tos darbus ir jeigu pavyksta suderinti daro, jeigu ne, ne, negali irgi būti taip, kad atvažiuoja jau klientai, jau kaip sako, mes čia dar papildomai padarėm. Bet tai būna. Labai dažnai tai būna, bet iš tiesų tai turi suderinti. Bet gali išsireikalauti tada, kad... Gali iš tiesų, jeigu jau ginčas, kad nesuderino, tai... Jo, nu čia labai dažna problema. Parašykit, kaip jums buvo su tais kainų kėlimais, kai įsirenginėjot namą ar butą. Labai įdomu. Kaip vadinasi va šitie dalykai ant sienų, kur yra? Molpingai. Labai panašiai pasakėjai. Gali sakyti moldingai. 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 Gali sakyti sienų lipdiniai, poliuretaniniai lipdiniai, gipso lipdiniai. Nu, bet užskaitau. Evelina, kas yra grunto tyrimai? Ir ar jie reikalingi statant jam būti gyvenamą į namą? Jo, reikalingi, tik nežinau, ar... Nu, ar taip, jie privalomi? Kad, nežinau, ar tiksliai privalomi dabar jau, bet kad reikalingi, tai tikrai reikalingi. O grunto tyrimai tai yra tokie tyrimai, kurie nu, parodo grunto sudėtį, kur yra ten smėlis, molis, taip toliau ir panašiai. Ir pagal tai pamatus paskaičiuoja apkrovas, kad nu, pamatai atlaikytų namą. Pusė atsakymų yra teisinga, nes grunto tyrimai nėra dabar privalomi statant vien būti namą, nebent ten yra kažkokios sudėtingos, nu, sudėtingos kažkokios geologiniai situacijos yra žemės klypas, tai tokia atveju yra privalomi, bet šiuo momentu jie nėra privalomi, bet juos tikrai rekomenduotina atlikti, nes labai dažnas atvejis dabar, kad pamatai yra įrengiami per silpni, atremti į netinkamą žemės sluoksnį, dėl ko būna net labai liūdnų situacijų. Bet iš kur žinot, pavyzdžiui, kad
nu, situacija, kaip sakai, ten sudėtingesnė kažkokia. Tai būna tiesiog dokumentuose tai numatyti. Supratau. Kaip teisingai pavadinti plintusą? O, plintusas. Tikrai girdėtas tikrai, žodis. Tikrai, aš žinau, kas yra plintusas ir tikrai žinau, kaip jis buvo vadinamas. Man tas žodis tiesiog ant liežuvio galo. Nu, nu, nu. Bet tikrai užkrito, kaip jis yra. Nu, kuris yra montuojamas? Apvadas. Ne. Ne. Na, dar spėk. Grindis. Taip, teisingai. Jeigu, pavyzdžiui, kaimyno obelis, iš dalies patenka į tavo žemės sklypą šakos, ne, ir tie vaisiai patenka ir į tavo žemės sklypą, ar tu gali tos vaisius skinti ir rinkti be kaimynų sutikimo? Manau, kad galiu. Taip. Kaip savai žodžiais apibūdintum, kas yra latakas? Nubėgimui skirtas takelis, griovelis. Kur jisai yra naudojamas? O, tai pavyzdžiui, prie lietvamžių nuvedimas žemėj padaromas. O, o namie? Dušo kabina, jeigu daroma jo, iš plytelių. Jo, jeigu nėra dušo padėklo, tai tada va, tas toks siauras subėgimas, kaip sakai. Tai gerai, užskaitau. Jeigu, pavyzdžiui, užsisakėjai individualius baldus, pagal individualų užsakymą, ir nu, baldai netitiko tos, pavyzdžiui, kažkokie išmatavimai netitiko ir tos išmatavimus tu pati buvai nusiuntus baldininkam. Tai tu prisijėmė atsakomybę ar baldininkai? Jeigu baldai kažkokia buvo, na, iš dalies netitinka. Galvoju, gal aš, jeigu aš siunčiau matmenis ir jie nesimatavo, tai gal aš? Iš tikrųjų, ginčio atveju tai yra tokie teismų sprendimų išaiškinimai, kad vis dėlto turėtų atsakomybę prisimti baldininkas, nes jis yra profesionalas ir neturėtų tokios atsakomybės perkelti klientui, kuris na, iš tiesų net nežino, kaip reikėtų tinkamai atlikti matavimą. O jeigu, pavyzdžiui, pasirašiau sutartį, kad aš atsakau už savo matavimą? Ten ir buvo tokia situacija, bet tiesiog sutarties sąlygos taip pat jos gali būti pripažįstamos nesąžiningomis, nes labai dažnai mes matom, kad paslaugų teikėjai įterpia į sutartis tokias sąlygas, kurios net netitinka teisinio reglamentavimo ir tu esi priverstas sutikti, bet ginčio atveju tokios sąlygos yra naikinamos. Gerai. Na ir paskutinis klausimas. Kuo skiriasi praustuvas nuo plautuvės? Plautuvė yra vadinamoji kriauklė. O ką tu joje plauni? Plautuvė, tai čia virtuvė. Taip. O praustuvas tai tikriausiai vonioj. Taip, teisingai. Šaunuolė. Ar statybos leidimas turi galiojimo terminą? Kažkaip dabar po kažkelintų metų neturi. Kad aš žinočiau, po 2010 gal. Vakar skaičiau. Mėno. Spalio pirma. Taip. O, atsimenu. Nu tai va, tai fainiai buvo. Dar galėjom pasiklausinėti. Ilgiau dar. Nu, tai tikiuosi, kad jums buvo įdomu, kad kažką naujo sužinojot, arba pasitikrinot, arba pasitvirtinot žinias. Tai ačiū labai, Karolina, kad atvažiavai čia. Ačiū tau, kad pakvietei. Nėra už ką. Tai tikiuosi, buvo įdomu. Parašykit.